Tu. Kur tai, kaip tai su jomins ir kaip kur? Nes tada zonai, varau su jomins. Ui, turi gal peilę? Ne. O tai to įstą neturi licencijos? Neturi. Na, tai užmūšo gali. Aš tais mod meniu gali bet ką daužyti realiai. Pohoj man. Užmūšė. Užmūšė, maladėjats. Čok! Mirka varė, suka. Mirka varė. Pagirda, mir greičiau. Skanu, kilto. Aš jums visi darbo. A, jis dirbo? Jo, jo, jis vežė būrą. Aš, skurus. Jis sėkė. Užmūšė. Pratusim kalbės. Ha, ha, greičiais. Dabar. Čia mašinė nėra, čia jau jie. Visi tvarkai draudą ir... Nusiklipinam šitą. Normal bus tu.